Can I get Arūnas? Arūną, aš noriu Arūną. Yeah, just come on up in front. Ateik čia į priekį. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Just lift your hands. Translate anyways. Okay. Yeah, go for it. Let the people hear. The Lord says, I did not allow your gifts and your talent. I did not allow your gift and talent. I did not allow your gift and Aš neleidžiu, kad tavo talentai ir tavo dovanos to go ahead. Užbėgtų tau. Because you did not have the ability to keep up with it. Nes tu neturi sugebėjimų tiesiog išlaikyti tą patį greitį. And you have to thank me. Ir tu turi dėkoti man. Because if I had let it go, nes aš jeigu būčiau leidęs eiti, you would have been out in the world. Tu jau būtum vėl grįžęs į pasaulį. Doing the things of the world. Ir gyventum pasaulietiškai. But now I'm going to use you once again. Bet aš dar kartą tave panaudosiu. I see your guitar. Aš matau tavo gitarą. I see like, music instruments. Aš matau muzikinius instrumentus. Mikrofoną. And I feel like the oil of heaven is just going to come once again. Ir aš matau, kaip dangaus aliejus dar kartą nužengs. You have written songs in the past. Tu anksčiau rašei giesmes. The greatest songs are only to be written. Bet didžiausios giesmės dar tik taip bus parašytos. God is going to make you hear the sound of heaven. Ir Dievas tau leis išgirsti dangaus garsus. Your ears are going to be connected to the iPod of heaven. Ir tavo ausis bus sujungtos su dangaus iPodu. You thought it was over. Tu galvoji, kad viskas liovėsi. You thought gone are the days of the great dreams. Ir tu galvoji, kad tos geriausios dienos praeityje. But you're not just a musician, you're a father to musicians. Bet tu esi muzikantas, tu esi muzikantų tėvas. You're a father to worship leaders. Tu esi šlovinimo lyderių tėvas. And nobody can worship until they die. Ir niekas negali šlovinti. The first time the word worship was used in the Bible. Ir pirmą kartą, kai žodis garbinimas buvo panaudotas Biblijoje. Do you know, church, where it was? Ar žinot, kad tai buvo panaudota bažnyčia? It was in Genesis 22. 22 pradžios skyriuje. When Abraham was going to kill Isaac. Kai Abraomas ketino nužudyti Izaoką. That was the first time the word worship came. Štai kur pirmą kartą pasirodė pirmą kartą žodis garbinimas. You have gone through seasons where you had to let go of Isaac. Ir tu perėjai tuos laikotarpius, kad tau reikėjo atiduoti Izaoką. But now I'm going to give him back to you. Dabar aš atiduosiu tau atgal. Because you have experienced real worship. Nes tu išgyvenai tikrą garbinimą. Is your wife here? Ar tau? No, that's fine. Father God, I pray for his wife. Aš meldžiu taip pat už jo žmoną. In Jesus' name. Jėzus vardu. Let their hearts be united. Tegul jų širdis būna vieningos. Knit together. Sujungtos. Touch it. Paliesk jį. Touch it. Paliesk jį. Thank you, Jesus. Ačiū, Jėzus. Thank you, Jesus. Say it in Lithuanian, he'll translate to me. Take a break. Atgal mes su šeima meldėmės su vaikais ir man toks žodis atėjo į širdį, kad viešpatie, sakau, aš nesu, tas muzikantas galbūt, bet sakau, aš turiu vaikus, kuriuos tu man davėjai ir jie bus tie šlovintojai, tie profesionalai, kurie šels rankas ir šlovins tave. Tai yra nuostabus žodis, kurį mes meldėmės už juos ir sakau, viešpatie, tu juos paruošk. Tegu jie bus tavo tarnai, tegu jie tavo šlovintojai. Amen. God bless you. Thank you, Jesus. Ačiū tau, Jėzus.